Labas, aš Liudvikas. Aš Eglė. Perkūnas. Gėrė. Ir čia Minčia. Labas rytas, šeimina. Pirma naktis Vancouverį. Atskėlėm 4:30. Jau vaikai atskėlė ir mus pakėlė. Va tokioje mes apsistoję tokiam balkonėlį. Dviračiai ten, visi daiktai čia. Ne visi. Nu beveik. Čia vežimėlis. Ir ką, krausimės daiktus, pakuosime šiandien. Tai va, bandysim važiuoti to. Minčios nuotykiai tęsiasi. Šioje serijoje pamatysite, kaip mums sekėsi ir su kokiais iššūkiais susidūrėme pirmąją kelionės savaitę. Sužinosite, kaip skiriasi mūsų kelionės įsivaizdavimas prieš pradedant keliauti nuo tikrovės kelyje praleidus 8 mėnesius. Bei išgirsite, koks netikėtas svečias aplankė mūsų stovyklavietę naktį. Kviečiame remti mūsų kelionę Contribui bei Patreon platformose. Nuorodas jas rasite video aprašyme apačioje. Eglė, papasakok. Kalbingiau už 1000 žodžių. Kaip jauties? Gerai, galiu trumpai papasakoti. Papasakok. Man skauda viską. Ir žiauriai noriu miego. Atrodo, kad galiu užmigti bele kada dabar. Tiesiog darydam dalykus. Ir laukiu, kol biškai pasitaisys šitą savijautą. Nu ką tau skauda, tai dar nepradėjai važiuoti? Mes nemiegojom daug. Mums pasikeitė diena ir naktis, apsivertė vietom, apsikeitė. Vaikai reaguoja į viską, aš turiu sugerti. Naktis šūdina, šalta, kalnas laužo šaltis. Dar net ne šalta, čia Vancouverį tipo vasarą, bet mes miegam balkonį. Su pūkiniais miegmaišiais, bet nužodžiu. Ir šiaip emociškai noriu namo. Tu nebeturi namų, taigi. Žinau, tiesiog tas jausmas yra, noriu namo ir neturiu namų. Pasiruošus judėti toliau. Žinoma. Tai gerai. Ko taip? Ne. Tai gerai, šiandien išvažiuojam iš Vancouverio. Ačiū Dievui. Šiaip mieste labai keistas jausmas buvo. Jautiesi toks mažas, toks šubelis. Where you can lay yourself down.
prieš atskrisdami į Vancouverį ieškojom lietuvių bendruomeniai pagalbos, klausinėjom draugų, gal kas pažįsta kažką, kas gyvena Vancouverį. Ir vienos draugės pažįstamas sutiko mus priimti nakvot. Ir pasitikti oro uoste, nes mes buvom su didžiuliam dėžėjom dviem, su 4 didžiuliam dėžėjom. Ir 2 vaikais ir vežimėliu. Ir mums reikėjo kažkaip tada nusigauti. Ten, man atrodo, 5 minučių kelionė automobiliu iki jo namų buvo. Jis gyveno bute, kažkelintam aukšte. Ir jisai mus priglaudė keliom naktim berods. Mes pas jį ten balkonę apsigyvenom, susimontavom dviračius, susipirkom visokias smulkmenas, ko mums dar trūko. Jisai mus apvežiojo, aprodė mum miestą, padėjo susirasti, ko reikia mums visokių smulkmenų, ko trūko. Tai tas per kelias dienas mes susirašėm, susipirkom maistą, susipakavom, dviračius susimontavom ir išvarėm. Čia versmė. Čia kažkur tiltas yra. Va čia. Jo, va. Bet čia gali būti kokia nors komercinė ar privati kažkokia teritorija. Va kaip čia į tą karjerą, matai, čia keliuko net nerodo karjerą. Nu, bet esmė, kad galbūt ir gali būti aukštai tas tiltas. O šitas jau yra už įkalnės ir aš nebenoriu. Nenoriu ir aš. Už įkalnės, ne? Įkalnės tokios mažytės, va, paspauskant šito. Čia nerodys tau dar nerodys. Va, tarp 8 ir 10 kilo. Va šito. Toksai, kaip tu buvai važiavęs į tą parką pasiklausti prognozės. Aš tai užsistum turėčiau. 5 metrų. Nothing. Tai čia net ne 5. Net ne 5, mažiau. Net mažiau, nes va čia... Gal ir įveikstume. Nežinau, reikia važiuoti. Bet čia ne recreation site bus, parodyk tą. Tiesiog važiuoti ir žvalgytis, čia žinai. Jo. Va šitas, čia nebus recreation site, bet kadangi neveda niekur, tai aš galvoju, gal visai gera. Čia mano buvo jau max tikslas, o tie, kur buvo gražus kempai, tai buvo šiaip tikslas. 9,6, o mes esam 4,6, 5 kilai, tai nenuvarysim tiek. 7,2. Ką, žinau, važiuojam ir žiūrim tiesiog. Jo. Pirma savaitė buvo tokia, kad mes išvažiavom, pasiskaičiavom, kad ten maisto maždaug savaitę užtektų, bet taip gavosi, kad mes buvom tokie pavargę ir nusprendėm ten su Kristijonu prie to ežero pasilikti kelias dienas, tai per kelias dienas suvalgėm daug maisto. 3 beveik dienas buvom. Suvalgėm daug maisto ir toj vietoje, žodžiu, buvo ženklas, kad mes jau pradėjom važiuoti, kad 100 kilometrų nebus jokių degalinių, jokių parduotuvių, jokių nieko, ten žmonės negyvena. Ir mes galvojom, per tas kelias dienas turim nuvažiuoti 100 kilometrų, pervertinom šiek tiek savo jėgas ir gavosi taip, kad mums jau maistas baiginėjasi, tai ten stojom. Sutikom kitų keliautojų, prašėm jų, kad mums maisto parduotų, nusipirko maisto, ten ant galo vis tiek jau visai baiginėjosi ir susitranzavom. Žodžiu, pervertinom jėgas, neapskaičiavom gerai visko ir ant galo jau tranzavom, kad mus pavežtų jau iki to artimiausio miestelio ir gerai pasisekė, mums sustojo toks kanadietis, pavežė su visa manta susikrovęs. Čia? Ir darau šauktinį. Daryk.
aš įsivaizdavau šitą kelionę kaip kokią išvyką, kaip prisikrauni mašiną, išvažiuoji į Labanoro girią ir ten degini laužiuką visą dieną, supiesi hamake, ten maudaisi upėj, pasigamini kažką ir galvojau, kad oi, min dviračiu, tai tikrai neiššūkis. Čia toksai tai visgi neeisim, nenešim tos daiktus, o minsim dviračiu, tai daug lengviau. Tai taip įsivaizdavau. O tada, kai išvažiavom, pasirodė, kad minti dviračiu su daug svorio yra tikrai didelis darbas. Reikia tam fiziškai pasiruošti. Prieš kelionę Liudvikas darydavo pritūpimus ir sakydavo man irgi, kad reikia daryti. Aš taip, taigi priprasim, mes niekur neskubam, tai kelioniai tiesiog neskubėsi pradžiai ir pripras kūnas. Tai gal tie pritūpimai būtų ir padėję truputį. Šiandien vakarieniai takos. Tortilijos tiksliau. Ir neįsivaizdavau, kad visą dieną užpildys kažkoks, vis reikia kažką daryti. Atsikeliam, reikia pakuotis, pusryčiai. Būna, mes pradedam važiuoti jau min dviračiu ir tada jau taip, tik mini, jau daugiau nieko nedarai. Ir aš tik tada atsipeikiau, kad oi, čia tiek skubos buvo ryte ir toks atrodo, tiek nespėjau ten kažko padaryti. Tiesiog buvo labai kažkoks greitas rytas, o iš tikrųjų išminam mes apie kokią 11 valandą. Tai čia ne 8 ryto į darbą išeiti. Ir baigėm arba stovėm pietums ir tik išsitraukia čia tos puodus, pagamini, vos tik spėjai suvalgyti paskutinį kąsnį ir čia jau vėl pakuojamės, jau čia tos indus čia, nespėjom išsiplaut, važiuojam, nes reikia greičiau susirasti stovyklavietę ir vakare tas pats, ta pati dainelė. Tai kad visa diena užsipildo tokiais elementariais buitiniais darbais. Apsiprausimų, namelio pasistatymų, tai reiškia palapinės pasistatymų, ten patalinės, lovos pasiklojimų, lovos supakavimų, drabužių, jeigu ten kažkas išsiterlino, kažkur reikia prasiskalbti, iš karto pasikabinti, džiovinti, kad spėtų saulė išdžiūt. Tokių elementarių buitinių darbelių. Atrodo, jų nedaug, bet visa diena būna gan greito tempo ir užsipildo. Ir žiūrėk, jau tamsu ir jau nelabai kažką priveiksi vakare, kai tamsu, mes lendam į palapinę. Iš tiesų tai įsivaizdavau labai kitaip, nes niekada prieš tai nebuvau keliavęs dviračiu. Tokio ilgo šiaip nei kelių dienų kelionės ir nežinau, kaip tai veikia. Didžiausias gal toks man buvo atradimas ir tokia sudužęs vaizdinys, tai buvo atrodė, kad tuos ten žinau, kad dviratininkai, ne dviratininkai, bet tie jau keliautojai su dviračiais, kurie daug metų keliauja, ne daug metų keliauja, kurie keliauja ir tiesiog be vaikų, jie 100 be problemų padaro kilometrų per dieną, ten 80, 100, 120 ir ne daugiau. Ir galvoju, mes su vaikais tai dvigubai lėčiau, tai 50 tikrai nuvažiuosim per dieną. Ir toks,
taigi dviračių važiuoja, čia lengva. Nu, taigi lėtai mini tiesiog ir važiuoja. Bet neįvertinau daug dalykų, kad vaikai ilgai nenori sėdėti ir šiaip nereikia ten nei pačiam, nei jiem to. Ir kad tu važiuoji lėtai, tįsdamas tą didelį svorį ir labai pavargsti, nes dirbi kartais į kalną kaip sporto salėje, taip normaliai širdelė plaka. Tai va, tai neįvertinau tikrai, tai tas dalykas, kad sunku tiesiog fiziškai buvo. Kitas dalykas kažkaip, aš šiaip gamtoj daug laiko praleidžiu, bet ir kelionių esu nemažai turėjęs ir kalnuose visur, ir džiunglėse, bet kažkaip, kai būni tiek ilgai keli, ten mėnesį ar 2 mėnesius neturi pastogės, tai tie rūbai, viskas, visa buitis tiesiog kitokia ir jinai tiek daug laiko atima, maisto gamyba, rūbai ir taip toliau, ir tas laikas tiesiog išgaruoja ir niekam atrodo, kad tiesiog viską suspėt ir dar biškį pavažiuot, tas jau dienoj gaunasi dienotvarkė tokia, kad tu tiek laiko darai tuos darbelius visus, palapinę pastatai, vietą išrenki, ten darai valgy, tą darai, ten maistą nuo meškų slepi, ten dar kažką, visur kitokia specifika. Bet tiek laiko praeina, kad tas jau važiavimo ta dalis lieka tokia kaip ekstra. Tu važiuoji tiek, kiek turi laiko, kiek spėjai susiruošti pasidaryti visus darbus. Atsiprašau, tai jau važiavimas gaunasi kaip iš ekstrinio laiko. Tai iš tiesų labai skyrės, daug dalykų, daug vaizdinių sudužo, daug, bet irgi tu gali numatyti, taip jau, nežinodamas. Kai jau išmynėm, pirmą naktį pernakvojom nieko, tokie jau labai atsargus buvom, ten stengiamės visus kvapus ten pašalinti, apsipraust prieš miegą, vaikus apipraust, ten toliau patraukti visą maistą, pakabinti net ne į medį, Liudvikas ant tilto virš upės pakabino maisto krepšius, visokius šampūnus, dantų šepetėlius, viską, kas kvepia, žodžiu, reikia patraukti ko toliau nuo savęs. Labas rytas. Tai bent naktelė. Sėdžiu vakare, jau medituoju, vienas vaikas užmygo, kitas vaikas užmygo. Ir girdžiu kažkas tik tai per šakas su akmenim, didelis toks gyvūnas kažkoks. Ten nusirito, aš iškart atsimerkiau. Už kokių, nežinau, 50 metrų nebuvo, gal 40-30. Ir nutyla, aš tik tai dairaus, galvoju, kas čia bus ir girdžiu prie dviračių, kažkas ten kažką judina. Ir aš rėkt pradėjau, sakau, ei tu, ko tu čia nori, varyk iš čia. Aš atsibudau. Eglė atsibudo. Ir galvoju, kas čia? Garsiau kalbė. Ko čia Liudvikas žadina vaikus? Ir jisai taip sėdi ir toks sustingęs klauso. Ir kažką tu dar sakai, tipo, maža vietos tau čia, eik, ten eik, iš kur atėjai. Ir aš taip, ką tu čia girdi? Ir taip reikia labai susikaupt, dar man visiškai, aš ten iš sapno atsibudus. Jo, tada jisai užbėgo į uolą čia prie mūsų palapinės. Ir tada jau girdėjai. Ir tu sakai, girdi? Ir aš taip girdžiu. Ir aš atsimenu, kad buvo toks, kad aš pagal savo šunį atsimenu garsų, tokį, kai uodžia gyvūnas, tokį, kaip išpučia biškį orą, bet ne toks nebriedžia. Briedis taip nelaksto per uolas, jo. Toksai kaip, nosytė, tokia, šuns. Galėtų būti meškinas.
Jo, aš tai galvoju, kad greičiausiai buvo meška, nes tokie lūžo dideli pagaliai, kai jisai čia varė per tuos medžius ir tas kriokimas jo, tai va. Tai aplankė mus kokia čia 4 naktis, ane? 4 naktis. 4 naktis, Eglė sakė, galvoja, kad mes nesustiksim jų, bet va, jisai atėjo apsiuostyti, apsižiūrinėti. Nes mesgi čia kempinam tokioj visiškai ne kažkokiai stovyklavietei, o ant nenaudojamo kelio. Tas kelias yra su duobėm, kurias išgriaužia upeliukai. Miškininkų kelią. Ir jis toksai matosi, kad, nenaudojamas. Mes čia praktiškai ant kelio pasistatėm palapinę. Tai jokių ženklų žmonių. Buvo ten toliau biški toks ale degintas lauželis. Kažkada senai. Jo, Tai va, o paskui naktį pradėjo, aš pusę nakties nemegojau, vaikščiau čia kažką dariau, o paskui pradėjo lyt, pirmas lietus atėjo ir va dar dabar biški lynoja. Tai va, tokie nuotykiai buvau, stipriai išsigandęs, bet praėjo, viskas gerai. Buvai išsigandus labai? Neatsimenu, tu sakai, klausi, bijai tuo momentu. Ir aš taip, ne, aš tiesiog laikau vaikus. Gerai jausiai uždengus, kad neatsibustų. Perkūnce miega kaip užmuštas. Perkūnas nemiega, aš rėkau ją. Tiesiog kažkaip toksai, čia vaikai šalia ir tipo nebijau, sakau, viskas bus gerai. Tu tik garsiau kalbėk, reikia garsiai šnekėti ir aš tokia tik klausausi tyliai. Sakau, meško žmonių nepuola. Bet jaučiau to toks, paskui atsigulėm jau atgal tipo miegot ir klausaisi tiesiog kiekvieno garso, laukiu ar dar, nes aš negirdėjau kaip nubėga, man nebuvo aišku, kad pasišalina tas gyvūnas ir aš tiesiog klausausi varlės, nėra jokių traškesių ir užmigom galiausiai. Tai va, toks nuotykis mūsų nakties. Pirmą naktį, kai atėjo meška, tai buvau prišikęs kelnes gerai. Vienoje rankoje peilį laikau, prožikas ant galvos, kitoje purškalą tų ašarinių dujų nuo akių. Drebėjau, visas buvau pasiruošęs eiti mirtų šeimą, jeigu šimtų galvojau, kad... Kai išgirdau, kad ateina jau prie dviračių, ten už kelių metrų nuo tos palapinės, gal kokių 5 nepilnai. Jau galvojau, reiks bėgti, bet aš pradėjau šaukti ir jinai pabėgo. Tai gerai. O paskui tų meškų sutikom per vieną dieną gal 5 meškas, tai ten tų meškų belie kiek, atrodo, kaip va Lietuvoje, jeigu važinėja daug po gamtą stirnas, ten pagrindė stirnas, tai ten meškų atrodo daugiausiai yra iš visų kitų gyvūnų, jokių gyvūnų tiek daug nesutikom kaip meškų. Ypač, kai keldavomės, anksti ryte važiuodavom, tada jos ten švintant, labai aktyvios ir tu dviračių važiuoji greitai, tyliai ir jos tavęs nemato, jos ten šalikelėse kažką rausėsi ir tu girdi kažkur, sustoja ten krūmuose. Tai va, daug meškų sutikome ir paskui jau iš pradžių labai bijojau, jaudindavausi, paskui kažkaip atsipalaidavau ir buvo taip, miegam vieną kartą. Ar nemiegam vakare ir girdim jau, nes jau atpažįstam, matėm daug meškų, kaip ten jas kokius garsus leidžia. Ir girdim, kad čia prie palapinės, meška. Ir aš parėkau, nutyls ten ir vėl pradeda, vėl ten mes ir šviesom ir kažkaip bandėm nubaidyti. Eit nejau, bet taip, tai sakau, Eglė, vėl dabar pusę nakties nemiegosim. Ai, dzinai, miegot. Kur tu jau dabar viskas išpakuota, tu tamsu, niekur tu nebesdėsi ten, nuo kelio nusukęs, gal, 5 kilometrus tau ten iki kelio, tai visų daiktų netemsi naktį, vaikų nekelsi. Miegam ir miegam. Tai tiesiog, va tai va. Kartu su jom pradėjom gyventi. Eglė, ką čia darai? Skalbiu tavo rūbus.
Matėt, kaip reikia rūbus skalbti? Kokį čia įrankį turi? Oba. Geras įrankis. Perkūnas mačiau su Gyrė prieš tai irgi naudoja šitą įrankį. Gyrė, o tu kokį čia įrankį turi? Kokį čia turi įrankį? The other one gives me away, and the love keeps whistling, but I ain't listen to them. Gonna drown in the river, gonna float all my troubles away. And I look at myself in the mirror and say, boy, you're gonna go to be a man someday. Like a suicide snake, I bite my tail, dive down deep in the belly of a whale. Like a suicide snake.